Sveiki, krepšinio gerbėjai, jūsų ekranuose Jeep Arena ir čia jau netrukus prasidės BetSafe LKL čempionato rungtynės tarp Vilniaus ryto ir Kėdainių Nevėžio OptiBet klubų. Viską gerai padarė Julius, čia jau prametė greita kontrataka ir Augustas Marčiulionis suima Nevėžis. Neįtikėtina ir vėl pro šalį. Na, keisti dalykai darosi čia Jeep Arenoje. Pabėgęs Džiūnas atgal Bautratui, nusprendžia nemesti, veržiasi į blokas. Ir Montgomerio blokas Pacevičiui, galima greitai bėgti. Kalaidzakis pataiko. Du prieš du ir čia Kalaidzakis iš silpnos pusės. Krepšininkų metimų ir yra 28 procentai čia Echodo. Dėjimas iš jų. Niekas nedengia Kazakausko, nes ir ryžo mesti. Na, čia tikrai ne pats geriausias sprendimas. Bet ten Arielis Hukporti šeimininkauja. Hukporti, Gudelokas, čia jo flauteris ir kamuolys krepšyje. Įsibėgėja Montgomery ir du taškai. Sanka, greitas žaidėjas, puikus perdavimas ir taškai. Sunku pasakyti. Gaudelokas nepataiko, laisvas. Greitai bėga svečiai ūrą. Į Nevėžį. Daugiausiai remiamasi individualiais. Krepšininkų veiksmais ir Domio Bičkausko. Bičkauskis. Pro galinę liniją užtveria, Barefeldas galinę liniją, neleidžia Burkevičiui prasiveria. Bičkauskis! Komerį pasirenkė komandos draugai dvigubinti. Randa Rapolą Ivanauską ir dar trys taškai. Graisma. Kiškas perdavimas. Barfieldas vienas iki galo. Na, negalima leisti. Pasikinantis vienas prieš vieną krepšininkai jau gali būti problema. Rytui Rapolas Ivanauskas. Metimas koks? Pokraito metimas. Vienas iki galo. Apeina Bautrai. Pacevičiaus užtvara. Netaikliai ir Martynas Pacevičius. Niekas jo net. Kausko užtvara Cankai. Prašo žingsnių ryto komanda. Teisėjai nefiksavo. Sekundės. Ir lieka 5 sekundės atakai. Ir veržiasi prie Hukporti iš kitos krepčio pusės. Labai gražiai viskas baigėsi klaida. Ir nėra taškų, nepavyksta krauti kamuolio Radzevičiui. Čia Laidzakis kabina kamuolį Montgomery. Nebeapsimoka net prasižengti. Nebetakoja Vilniečiai, 81-73, rytas triumfuoja.